Sveiki! Šiandien jums noriu parodyti, kaip einama šilko keliu. Noriu papasakoti jums, kokių priemonių reikės. Mums reikės šilko rėmelio, mums reikės kontūro šilkui, teptuko, vandens, pipetės dažam, spalvų ir paletės spalvoms. Taigi, pradėkime keliauti šilko keliu. Bandysime piešti. Imame kontūrą. Kontūras yra paruoštas piešimui. Papildomo antgalio nereikia. Ir pradėkime piešti. Įsitikinu. Taip, pasiruošiu. Na ir piešim. Pabandysime nupiešti gėlę. Imame kitą spalvą ir piešime žiedlapius. Na, atrodo gėlė pakol kas nespalvinga, bet mes ją nuspalvinsim. Jeigu jums sudėtinga sinchroniškai išlaikyti linijas, jūs galite su pieštuku paimti ir pasižymėti, kad būtų truputėlį lengviau. Linijos turi būti vientisos, kad neištekėtų spalvos spalvojant teptuku. Na, paskutinis mūsų žiedlapis. Viskas. Dabar mes paliksime tai nudžiūti. Ir kada nudžius, tada spalvinsim. Na kągi, keliaujame toliau šilko keliu. Bandysime dabar mūsų gėlytei suteikti šiek tiek spalvų, kad jinai būtų ryškesnė ir gražesnė. Iš pradžių mes turime susitrikinti šilką paprasčiausio vandenuku. Sutesime. Dar pasistengsime užnešti spalvas. Spalvinti pradedam nuo šviesiausios spalvos. Šiuo atveju tai būtų rožinė spalva. Tada imam šiek tiek tamsesnę spalvą ir bandome paryškinti gėlytės žiedlapio kontūrus. Sudėtinga yra truputėlį tai einant šilko keliu, kad reikia suspėti nuspalvinti šilką tol, kol, sakykime, sudrikintas šilkas nepasidarė sausas. Nes kai pasidaro šilkas sausas, tada yra labai sudėtinga spalvinti. Dažus tepame į centrą, paskui stengsimės išgauti gėlytės žiedlapių linijas.
Na, tai po trupučiuką. Ir šitą žiedą mes nuspalvinsim. Taip, mes jau ir nutapėme, nuspalvinome savo gėlytę. Jinai įgavo spalvinę gamą, tokią vasarišką, žydrą ir rožinę. Spalvinti nėra sudėtinga, naudojame spalvas ir kontūrus dekoravimui. Naudojau visiškai naują medžiagą, tai yra būtent blizgų kontūrą, kuris suteikia šiek tiek blizgesio šitam mūsų tarpeliui. Na ir dabar darbas yra pabaigtas ir reikia jį užfiksuoti. Fiksuojama karštų lygintuvu, lyginam ir tada jau galima ir drėkinti, ir viską daryti. Bet šito rėmelio nebūtina fiksuoti, todėl kad mes jį nenaudosime būtyje, jis tiesiog kabės ant sienos. Dažniausiai mes fiksuojame šalikėlius, kitus daiktus, kuriuos tiesiog reikalinga ateityje bus išskalbti. Jeigu susidomėjote šilko tapybą, šilko dekoravimu, tai tiesiog per karantiną kviečiu jūs užsisakyti tokį rinkinėlį, į kurį įeina visos reikalingos priemonės šilko tapybai. Nes šitoj dėžutėje jūs rasite visą komplektą – teptuką, šilko kontūrą, na ir spalvytes surinktas. O jeigu nepasitikit savo jėgom ir bijote pradėti eiti šilko keliu savarankiškai, tai labai kviečiu apsilankyti pas mus mosėdyje ir mes tiesiog jums padėsime padaryti pradžią šilko kelyje. Parodysime, kaip tai yra daroma, paaiškinsim, pamokinsim. O kad būtų daugiau drąsos ir pasitikėjimo jums, tai kviečiu šiandien į praeitį, tai yra į mūsų kūrybinę dirbtuvėlę mosėdyje, kurios taip ir vadinasi šilko keliu. Sėkmės jums einant šilko keliu.